Labas vakaras. Nu, iš tikrųjų, rungtynės buvo tokios, kaip ir tikėjomės, daugiau mažiau. Sakykim, žinojom, kur Utena gali mums pridaryti problemų, ten ir pridarė. Buvom po stovyklos kažkiek tai galbūt išėję iš ritmo. Ir tikėkimės, kad žaidus vienas rungtynės, antros bus geresnis. Nežaisdami kažkokio tai labai jau įspūdingo krepšinio įmetėm 91 tašką, kas yra gerai. Bet pirmą pusę prasileidom 41, kas aišku yra blogai. Taip kad aš manau, kad vis dėlto padarėm labai daug smulkių klaidų, kur buvo nesilaikoma mūsų gynybinių principų, jų taisyklių. Ir, sakykime, Utena mus nubaudė. Jie, aišku, šiuo metu yra geros sportinės formos, tik kad žaidė puikią seriją prieš Vytautą. Ir yra tikrai geram reikui. Nu, mūsų darbas, vėlgi sakau, žiūrėsim, bandysim ištaisyti tas būtent smulkias klaidas, ypač dengiant, sakykime, Lewisą, ypač dengiant kai kurius kitus žaidėjus. Ir manau, kad rezervų turime, tik tai aišku, reikia tą viską ištraukti. Tos kelios dienos pabaigoje, ką jūs darėte komandai? Dirbom tikrai gerai, mes esam labai patenkinti komandos darbu, sakykime, buvo labai svarbu pabūti gamtoj, biškai prasivaryti galvas ir vis dėlto buvo daugiau man fizinio pasiruošimo, kas, sakykime, žaidžiant Eurolygą mes paprasčiausiai neturim jokių galimybių tą atlikti. Čia yra, kaip sakant, mūsų galimybė vėl sugražinti vyrus į biškai daugiau šviežumą ir biškai pakeisti atmosferą. Šita stovykla vis laiką duoda mums naudos, eilę metų ir tikiuosi, kad bus ir šį kartą. Šiandien Mekavičius taip atrodo, kad jis buvo labiausiai motivuotas aikštelėje, ne? Nežinau, ar jis buvo labiausiai motivuotas. Motivuoti turi būti visi. Nemanau, kad kiti buvo nemotivuoti. Vieniems galbūt pauzės yra, kaip sakant, turi daugiau įtakos, kitiems mažiau. Lukas sužaidė puikias varžybas, taip. Sakykim, vėl, nu, iš dalies daug dalykų, kurie šiandien nepavyko, yra pateisinami, mano manimu. Bet vis dėlto, sakau, reikia sugrįžti, jeigu į Klaipėdoj palanguoti yra, jeigu buvo galima biškai daugiau nekreipti dėmesio į detalės, o skirti daugiau dėmesio fiziniam pasiruošimui ir atsigavimui ir baterijų užsikrovimui, tai dabar vėl, kaip sakant, yra laikas sugrįžti į tą didžiulį detalių kreipimą, nes būtent detalės daugumoje lemia pergalės ir pralaimėjimus, o mes, sakau, šiandien jų neįvykdėm. Taip kad norėčiau vėl, kad žaidėjai susikoncentruotų ties smulkiais dalykais, ties ten, kur galima daryti klaidas, kur galima rizikuoti kažką ir ten, kur negalima. Ir tikiuosi, kad bus geriau, bet šiandien dėja tai nepavyko kažkuriais momentais ir Utena mus tikrai daug baudė.